Olivita. Jau nupiešiai? Šitas veikia. Veikia. Ką ten pieši? Papasako, Olivija. Šia, kas čia? Pieštukas. Kas čia toksai? Kas čia toksai? Trinelė. Videlė. Čia pieštukas, gali pabandyti. Pabandyti. Šitą piešiu. O apskritimą rutulį mokinu piešti? Su kita pusė, kita pusė piešti. Kita pusė. Didelį ratą piešti. Didelį dar vieną. Kokį? Didelį. Čia piešiu. Piešia tik tas galiukas, o čia adatėlė. Didelį ratą nupiešk. Jau papiešiai? Ar šitą? Vėsiu aš per tave. Dar padaryk tokių bangelių. Viršui dar bangelių padaryk tokių. Padaryk. Zatas. Sartiuliuks. Dar čia bangelių tokių padaryk. Po tokių bangelių padaryk. Daug. Daryk. Dar kartą. Dar vieną bangelę padaryk. Daryk. Bangelę, daryk. Bangelę. Va, labai graži bangelė. Dar vieną bangelę. Labai gera bangelė. Vokai. Jau? Ne, čia negalima, tik gali ten, kur leidau. Noriu čia piešti. Ne, gali ten piešti, dabar ten, kur leidau. Daryk dar vieną bangelę man padaryk. Bangelę? Tai, didelę. Daryk didelę. Aš jau pusgė. A, daryk. Bangelė. Toksai. Kils. Į sveikatą.
Jau? Ar jau baigiai? Ką čia pasiėmėjai? Kaidelės leidžiu. Leidžiu. Čia gal yra. Žakiš. Žuvytę nupiešk. Kokią? Žuvytę. Didelę. Kokią nori? Didelę. Žuvytę. Akytės. Akytė. Pala. Šebuska. Šebuska. Šebuskutė. Dar vieną žuvytę. O kas čia? Pelekai? Pelekai. Pelekai. Žuvytė. Žuvytė. Akytę nupiešk. Va, mažytė, labai graži žuvytė. Puiki žuvelė. Žuvelė. Dar vieną nupiešk žuvelę. Žuvelė. Dar vieną šalia. Palauk, da vieną reikia nuošyti. Akytė apieškė. Aš galėsiu. Va, žuvytė taip paukė, gerai? Ta, bus kaip. Aš tu leidžiu tokį paimti. Padėkim šitą krinelę, daug. Padėkim. Kita pusė šitą nepiešiu. Ką piešiu? Labai blogai piešiu šitą. Kita pusė apsau. Pusė kita. Tai čia nupiešk žuvytę, meilė. Mažytė. Čia nupiešk. Čia. Žuvytė. Ką čia nupiešiai? Bagytė. Aš tau duosiu naują, neįjimk, šitą čia labai mažinai. Padėk reidelį ir jau viskas, užbaigiam, jo? Baigiam? Pavargai? Ką nupiešiai, papasakau, pažiūrėk. Aš jau toksai. Olivija, parodė. Ką radai? Aš jau toksai. Gal jis už to papiešti? Ne, ant rankos nereikia. Reikia, ar ta tazuotė buvo. Parodyk man į telefoną. Duo, ta tazuotė. Palauk, parodyk, nematom.
liuksas. Pažiūrėti reikia. Nu, arba žiūrėti. Viskas, pažiūrime tavo piešinį. Arba žiūrėti.